Suki galvą dėl buitinės technikos? Geriau užsuk į novastar.lt. Ypač greitas pristatymas. Net 100 dienų grąžinimo garantija. O dabar ir puikios nuolaidos. Ieškok novastar.lt. Labas, aš jūsų laikinimo ir komentavimo įgūdžiais dalinai patenkintas Timūras. Sakau dalinai, nes mano svajonė dar neišsipildė. Aš svajoju, kad visi, kurie žiūri šią laidą, paspaustų laikį. Įsivaizduojat, 20 tūkstančių laikų. Gali būti, kad tada Lietuvoje stipriai padaugėtų realų malonumą patiriančių žmonių. Tai visi, kurie dabar žiūrit, laik ir aš pradedu. Yra toks posakis, šuo ir kariamas pripranta. Tai ruskeliai taip ilgai šuniškai gyvena, kad suglaudė auselės ir užraukė šiknelės, toliau yra sėkmingai mobilizuojami, vežami į svetimą šalį, kur stabiliai integruojasi į dirvožemį. Tai vyksta slapta, bet vyksta. Ukrainos žvalgybos atstovo Andrijaus Jusovo teigimu, mobilizuota kariuomenė nėra efektyvi, nėra tinkamai aprūpinta ar apmokyta, todėl jų žūsta daugiau, kas yra labai gerai. O į laisvą į Kyvą nenustoja vykti svečiai iš viso pasaulio. Šį kartą iš tolimosios Japonijos susitikti su Zelenskiu atvyko premjeras Fumio Kišida. Taip Japonija išreiškia solidarumą ir tvirtą paramą. Na, o Moskovijos teroristai balandžio pradžioje planuoja surengti neoficialų Jungtinių Tautų saugumo tarybos posėdį ir aptarti į Rusiją išvežtų, o tiksliau pagrobtų, ukrainiečių vaikų realią padėtį. Na, tą realią padėtį ir grobimus jau įvertino tarptautinis baudžiamasis teismas ir mano visai tiksliai. Bet pagrindinis klausimas yra ne ką ten Rusija nori aptarti, klausimas yra, ką Rusija iš vis dar veikia saugumo taryboje. Čia yra tas pats, jei bičių avilių gerbuvių imtų rūpintis rudnosiukas lokys. Nu blogai, nu. Kalbant apie rudnosiukus, Vengrija. Šitie vėl kiša pagalius į ratus Europos Sąjungai. Užblokavo Europos Sąjungos valstybių galimybę paskelbti bendrą pareiškimą dėl Putino išrašyto arešto orderio. Tik šį kartą tai padarė užsienio reikalų ministras Pėteris Zijarto. Oi, koks geras Pėteris. Oi, kaip gražiai tarnauja. Nori skanuko Vengrija? Nori? Tarnauk, putkai, tarnauk. Va. Nu gerai, va. Imk, va. Ai, kokia gera ta Vengrija. Na, o kol Vengrija parazituoja Europos Sąjungoje, toliau vyksta įnirtingi mūšiai už Bachmutą. Ukrainos sausumos pajėgų vadas Oleksandras Sirskis sakė, kad okupantai bando prasiveržti į centrą. Be abejo, ukrainiečių pajėgos jiems neleidžia to padaryti. Užbaigti noriu su labai džiugia naujiena. Neatsargus rūkimas vėl aplankė Krymą. Ten sprogimas sunaikino geležinkelio gabenamas deficitinės Rusijos raketas Kalibr. Baba, nebėra. Nu, nereikia. Kaip žinia, šiuo metu Kremlyje tęsiasi komunistinis balius. Kinijos prezidentas Xi Jinpingas per susitikimą Kremlyje pareiškė, kad Maskva ir Pekinas turi panašių tikslų, o Rusijos vadovą pavadino brangiu draugu. Karo nusikaltelis antrino draugeliui, kad jų šalis sieja daug bendrų tikslų ir užduočių ir pridūrė, jog tai, kad naują kadenciją pradėjęs Kinijos lyderis pirmajam vizitui į užsienį pasirinko Rusiją, yra simboliška. Numatyt, atvažiavo aplankytos Rusijos, kol dar yra. Be to, jis padarė tokį diplomatinį upsiuką, pasakęs, kad esą užtikrintas, kai baigsis artėjantis Rusijos prezidento rinkimai. Susitikimo metu tikrai buvo paliestas Kinijos pasiūlytas 12 punktų planas taikai Ukrainoje, tačiau daugiau detalių apie tai nėra. Bet to nutaikęs progą, Si pakvietė kažkada artimu metu Kinijoje apsilankyti ir Putiną. Nu nesakykit, mielagi, ką? Nu, nemiela? O dabar? Šiandien oficiali derybų diena, kurios metu buvo pasirašytos bendros deklaracijos. Si pažymėjo, kad jo šalis yra pasirengusi kartu su Rusija saugoti tarptautinę teisę grindžiamą pasaulio tvarką. Nes abi šalis yra geros kaimynės ir patikimos partnerės. Oi. Žodžiu, klasikinis propagandos ir dezinformacijos pavyzdys. Dezinformacija Kinijoje ir Rusijoje naudojama siekiant valdyti karo Ukrainoje informacinį lauką. Juk Kinijos pasiūlyme nėra nie žodžio apie rusų pasitraukimą iš užimtų teritorijų. Tad atidžiai tikrinkite informaciją apie karą Ukrainoje, iškokite daugiau šaltinių ir pastebėkite, kada jums dumia protą. Arba tiesiog žiūrėkite tiek žinių. Va. O kadangi du autoritarai vaizduojasi esą du labai geri draugienai, tikėtina, kad Si turi geresnį priėjimą prie Putino ausies. JAV paragino kinų lyderį paspausti Putką, kad šis stabdytų karo veiksmus.
O kad per daug neužsišnabždėtų, Vašingtonas perspėjo Kiniją galintis taikyti sankcijas, jei ši aprūpins Rusiją ginklais invazijai. Kita vertus, muitinių duomenys rodo, kad per pirmosios invazijos metus Kinija jau pardavė Rusijai dronų ir jų detalių už daugiau kaip 12 milijonų dolerių. Gali būti, kad čia ne draugelių susitikimas, o tiesiog Xi atvežė sąskaitą faktūrą ir atsiskaitimo grinais reikalaus. Va dabar iškart. Nu ką, o dabar pati įdomiausia, intriguojanti ir šarmingo žavesio kupina naujiena apie mokesčius. Po ilgos tylos finansų ministrė Gintarė Skaistė pagaliau praskleidė savo paslapties šydą ir pristatė ilgai nežinioje laikytą mokesčių reformą. Nenulykinta, o tą jau tikrąją. Kaip sakė finansų ministrė, tikslai yra trys. Kad mokesčių sistema taptų patogesnė, kad būtų prisidama prie ekonomikos transformacijos ir ekonomikos augimo tiek smulkiam, tiek ir didesniam verslui. Ir taip pat prie sažiningesnio mokestinės naštos pasiskirstimo tarp tų asmenų, kurie tuos mokesčius moka. Esminiai pokyčiai. Siūloma pereiti prie tradicinio nekilnojamojo turto mokesčio pagal ES rekomendacijas. Net pusė žmonių jo nemokėtų. Gyvulių ūkių individualioje veikloje atsisakymas. Auks individualios veiklos mokesčiai aukštas pajamas gaunantiems žmonėms. Mažesni mokesčiai didelės algas uždirbantiems. GPM tarifas uždirbantiems nuo 60 iki 120 vidutinių algų mažėtų nuo 32 iki 25%, jei pajamas gaunamas tik iš darbo santykių. Tam tikrų išimčių atsisakymas atskiriems sektoriams. Tai čia irgi toks nu iš gyvulių ūkio srities. Įvedama investicinė sąskaita vietoje lengvatos trečiojo pakopoje. Taip pat būtų siūloma pratesti GPM lengvatą filmų gamybai, pristatyta žaliųjų mokesčių plėtra ir automatinis deklaracijų pateikimas po gegužės. Kitaip tariant, visko gausiai apščiai, nu kaip pavasarį. Anuskaisės priemus visą paketą. Būtų žengtas tvirtas žingsnis mažinant gyvulių ūkį ir sažiningiau paskirstant mokestinę naštą. 2026 metais, kai būtų pasiektas galutinis reformos poveikis, į biudžetą būtų plus 407 milijonai eurų. Skrrt, čia jau rimčiau nei remis retro sėkmės istorija. Visiškai galutinis skaičius priklausytų nuo priimtos reformos ir korekcijų. Skaistės pasiūlymas vertinamas nevienareikšmiškai. Lietuvos verslo konfederacijos prezidentas Andrius Romanovskis sako, kad tai, ko labiausiai bijojo, išsipildė. Verslui mokesčiai auks. Ekonomistas Nerijus Mačiulis nusteikęs pozityviau. Siūlomi mokesčių pakeitimai ne kosmetiniai, o sprendžia daugelį įsisenėjusių problemų ir diskriminacinių nesąmonių. Jis mato tik vienintelę problemą, kad pokyčiai tik 25-26 metais. Socialdemokratų frakcijos seniūnas ir stiprios Lietuvos kariuomenės nemėgėjas Gintautas Paluckas, nors ir turėjo ką pagirti reformoje, pavyzdžiui, investicinę sąskaitą, negalėjo ir kritikos. Jam nepatinka, kad patys turtingiausiai mokės mažiau mokesčių. Na, iš Palucko labai daug tikėtis gal ir nereikėtų. Aš žymiai daugiau tikiuosi iš jūsų. Protingų kitoje ekrano pusėje tikrai gausu. Kokia jūsų nuomonė apie šią mokesčių reformą? Parašykit, labai įdomu. Bėgant laikui bėgant Lietuvoje vis niekaip neįmanoma nekalbėti apie Seimo dugno pirmonį Petrą Gražulį. Jį rodo į televizorius ir visi, kas nori rodyti pramogą, cirką ar kokį nors ten šou. Liūdna, kad dar yra žmonių, kurie už jį balsuoja. Na, o bet tačiau, šiandien parlamentarai sprendė, ar už kolegą prabalsavęs, žuvimi kvepiančiams moterims silpnybę jaučiantis senelis turėtų sulaukti apkaltos. Tokį siūlymą teikia Laisvės frakcijos atstovas Tomas Vytautas Raskevičius. Numatoma sudaryti Petrui apkaltos komisiją, kuri iki gegužės pirmosios turėtų nuspręsti, ar reikia Gražulį pašalvoninti iš Seimo. Jei manot, kad reikia, spauskit like šiam video dabar, tai padės kažkaip. Priežasčių paleisti Petrą daugiau nei viena, juk pakelėse myščiantis Seimo narys taip pat yra nuteisas už piknaudžiavimą judeks byloje. Kaip sakė Seimo pirmininkė. Ponas Gražulis yra kažkuria prasme rekordininkas Seimo narys, nes dvi apkaltos jam, ta prasme, du pagrindai gręsia skirtingi. Aišku, Seime yra parlamentarų, kurie sako, nu ne viskas taip vienareikšmiška. Taip, Gražulis gal ir balsavo už savo kolegą Liną Jonauską, bet tą patį darė ir konservatorė Jurgita Sejoninė. Todėl arba reikia nesiūlyti apkaltos Gražuliui, arba tą daryti ir jam, ir poniai Jurgitai. Tiesiog siūlysime pradėti apkaltą ir poniai Sejoninė ir pasitikrinti, ar yra tas apkaltos procesui reikalingas pažeidimo šiurkštumas. Beje, Gražulis pranešė, kad jau yra surinkęs mažiausiai 40 parašus dėl apkaltos Jurgitai. Šis Agnės pasiūlymas buvo neišgirstas ir svarstymas dėl komisijos pajudėjo toliau. Nu, netoks kategoriškas Petrui buvo ir pats Jonauskas.
Manau, kad daro daug tų klaidų, bet iš kiekvienos jisai pasimoko ir manyčiau, kad būti greičiausiai tai yra perteklinė priemonė, jo labiau, kad jau netrukus iš teismo turėtų atkeliauti kitos žinios ir tas mandatas savaime gali nutrūkti. Supraskit, mėly žmonės, čia tikrai nebuvo kažkas nusikalstamo. Na, Petras sako, kad nepamena, galbūt impulsyviai. Juk visi žino, ko neatsimeni, vadinasi, nebuvo, kaip sako pats Petras. Negaliu teikti, kad balsavau, bet aš negaliu ir neikti, kad balsavau, nes aš neprisimenu. Panašu, kad tokių sunkiai atminti išsilaikančių įvykių galėjo būti ir daugiau. Aš esu gavęs informacijos iš kitų prie Petro Gražulio sėdinčių Seimo narių, kad tai yra ne pirmas kartas. Spėju, kad Petras ir ledų į parduotuvę nubėgtų, jei tik kas gražiai paprašytų. Petriuk, nubėk ką? Ir bėga. Petras, kaip žinau, buvo ir KGB tardytas, tai jo tokiais kaltinimais tikrai nepaimsi. Netoks čia žmogus. Man atrodo, kad jau Raskevičius ne tik džinsų prisiprašė, bet aš, jeigu jis viešai tai pasakė, aš jį duosiu į teismą. Bet kokiu atveju ar išmesti Petrą iš Seimo parlamentarė dar svarstys. Tikiuosi, kad sprendimas bus teigiamas. Ar dėl balsavimo už kolegą, ar dėl pagalbos judeks. Žmogus, žinokit, ne Seime reikia tokius pasirodymus rengti. O arenoje, kur ten palapiniai iš viršaus būna, ten gyvūnai vidui bėgioja, su bizūnu kažkas plaka. Blitz naujienos! Vilniuje viešintis Konstantinopolio patriarchas Baltramiejus I sako, kad Lietuvoje randasi galimybė sukurti bažnytinę struktūrą. Jis vyriausybėje su premjere Ingrida Šimonyte pasirašė susitarimą dėl glaudesnio bendradarbiavimo. Šiuo metu Lietuvoje veikia Maskvos patriarchatui pavaldi Vilniaus ir Lietuvos arkivyskupija. Premjerė sako, kad savivaldos rinkimai sutrukdė laiku suvaldyti metų pradžioje prasidėjusią pieno krizę. Tačiau Šimonytė tikisi, kad rinkimų aistroms nuslūgus bus galima ieškoti konstruktyvių ilgalaikių sprendimų. Jis sako, kad niekur biudžete nesimėto 40 milijonų. Būtent tiek paramos anot ūkininkų reikia padengti jų nuostolius. Rusijos piliečiams ketinama uždrausti įsigyti Lietuvoje nekilnojamojo turto. Šis draudimas negalėtų tik laikinai gyventi Lietuvoje leidimą turintiems Rusijos piliečiams. Iki projekto įpriėmimo liko vienas balsavimas Seime. Draugai, primenu, kad šiandien laidos komentaruose laukiu jūsų vertinimų. Kaip jums atrodo, va tas kaisės mokesčių reforma? Gerai, ten blogai, kažką pagerint, kažką pablogint, parašykit labai įdomu. Aš tuo metu einu padainuosiu duše. Va taip va. Komentarų apžvalga. Po vakarykštėmis žiniomis jūs, mano mėlėjai žiūrovai, pasidalinot į dvi stovyklas. Tadadadam buvo arba gerai, arba tadadam buvo labai blogai. Niekiek nepadeda, bet jūs dar negirdėjot Silvijos. Gali būti, kad viską ims ir išspręs. Beje, labai dėkoju visiems už palaikymą ir gražias meilės kupinas žinutės. Šiandien tiek žinių. Iki.